Viena mano daina. O svetima? O vyro mano daina kokia nors? Šaunuoliai. Aš manau, kad na, dar truputėlį tos vasaros liko, bet ji buvo nuostabi. Ir manau, kad tai, kas lieka praeiti, nieko tokio. Pradedam? Ar pradedam? Va, šitą gražuolę ploja, tai va, žiūrėkit į ją, į tą rožinę gražią mūsų mergaitę. Ir kaip jinai paplos? Mergaitė kokiu vardu? Emilija? Emilija, paplok, būk gerutė. Va, aukštai rankelės pavyks, tėtis laiko. Aukštai rankelės, va taip, visi plojame ir važiuojam. Ir tolim veda žvaigždė, gal tik trumpa, reikėtų bluostą sudėti. Kelia atleks, patiems ir žemiai skriaudę. Emilija, tik paisi, šerkšnienos neleisiu niekada praeiti. Aš kai atvažiavau, tai ten prie medžių ir šiaip ten gamtoj labiau, kažkaip labai mojuoja, labai manęs laukia. O dabar nedrįste prieiti, prieikite visi arčiau. Labai jūsų prašau, visi, draugiškai, kaip tas tikras vienas kumštis. Sveiki, šerkšnienai, jūsų miesteliui dainuoja visi. Ir praeiti, audringi krantai, jūs praeiti. Субтитры сделал DimaTorzok.